Sveiki, draugai, mes tęsiam kapitalo studijavimo. Šiandien pas mus fabrikas. Toks lakoniškas pavadinimas, bet labai svarbus skirsnis. Šios skirsnio pradžioje mes nagrinėjame fabriko kūną, suskaidytą mašinų sistemą. Paskui mes matėme, kaip mašinos, pasisavindamos moterų ir vaikų darbą, didina kapitalo išnaudojamąją žmonių medžiagą. Kaip jos neribotai ilgindamos darbo dieną, pagrobia visų darbininkų gyvenimą ir kaip pagaliau jų vystimasis, įgalintys milžiniškai didėjančių produktų masę gaminti vis per trumpesnį laiką, yra sisteminga priemonė tam, kad per kiekvieną laiko tarpą būtų praleidžiama veikti kažkart daugiau darbo, tai yra, kad vis intensyviau būtų išnaudojimo darbo jėga. Taip, mes visą tą vystymą stebėjomės. Ir dabar pereisime prie fabriko kaip visumos, bet to labiausiai išvystyta jo forma. Tai reiškia dabar pačią fabriką jau nagrinėsim kaip tai, kas yra duota būtyje. Daktaras Jūras, automatinio fabriko pindaras, aprašo jį iš vienos pusės kaip kooperacija įvairių kategorijų darbininkų, suaugusių ir nepilnamečių, įgydusiai ir stipriai prižiūrinčių gamybinių mašinų sistema, kuri nepaliaujamai varoma centrinės jėgos pirminio variklio, iš antros pusės kaip didžiulį automatą sudarytą iš daugelio mechaninių ir sąmoningų organų, kurie suderintai ir nenutrūkstamai veikia gamindami tą patį daiktą. Vadinasi, visi šie organai pajungti vienai varomai jėgai, kuri pati save varo. Na, čia taip apibūdina ne Marsas, bet jo laiko gyvenantys žmonės. Šie du apibrėžimai anaiptol nėra tolygus. Viename kombinuotas visuminis darbininkas arba visuomeninis darbo organizmas yra aktyviai veikiantis subjektas, o mechaninis automatas objektas. Antrame pats automatas yra subjektas, o darbininkai yra prijungti kaip sąmoningi organai prie sąmonės neturinčių jo organų ir kartu su pastaraisiais pajungti centriniai varomai jėgai. Pirmasis apibrėžimas galioja visais galimais atvejais, kai mašinos panaudojamas stambių mastų. Antrasis apibūdina kapitalistinį jų panaudojimą ir vadinasi šiuolaikinė fabrikinė sistema. Todėl Jūras ir yra pamėgęs vaizduoti centrinę mašiną, iš kurios kyla judėjimas ne tik tai kaip automatą, bet ir kaip autokratą. Šiuose didžiulėse dirbtuvėse geradariška garo jėga surenka apie save miriadus savo pavaldinių. Taip kalba tas Jūras, kuris tikriausiai yra kapitalistas, nes jis viską mato būtent šitaip. Kartu su darbo įrankiu ir jo valdymo virtuoziškumas pereina iš darbininko mašinai. Įrankio sugebėjimas dirbti atsipalaiduoja nuo tų apribojimų, kuriuos jam uždeda žmogaus darbo jėgos ryšys su darbininko asmenu. Tuo būdu pašalinama ta techninė bazė, kuria remiasi darbo pasidalymas manufaktūroje. Todėl vietoj jai būdingos specializuotų darbininkų hierarchijos automatinėme fabrike pasireiškia tendencija išlyginti arba nevėliuoti tos darbus, kuriuos turi atlikti mašinų padėjėjai. Vietoj dirbtinai sukeltų skirtumų tarp dalinių darbininkų įgauna persvarą natūralus amžius ir lyties skirtumai. Kadangi automatinėme fabrike atkuriamas darbo pasidalymas, jis pirmiausia yra darbininkų paskirstymas pagal specializuotasias mašinas ir darbininkų masių, nesuderinčių, betgi iš vidaus organizuotų grupių. Paskirstymas pagal įvairius fabrikos skyrius, kurių jos dirba prie viena šalia kitos esančių vienodo darbo mašinų, tai yra sudarydamos tik paprastąją kooperaciją. Suskaidyta manufaktūros grupė čia pakeičiama pagrindinio darbininko ir nedaugelio padėjėjų derinių. Esminis skirtumas yra tarp darbininkų, kurie iš tikrųjų dirbo prie darbo mašinų, prie jų priklauso kai kurie darbininkai, kurie prižiūri mašiną variklį arba jos maitinimą, ir paprastų šių mašininių darbininkų parankinių, beveik išimtinai vaikų. Prie parankinių daugiau ar mažiau taip pat priklauso ir visi feeders maitintojai, kurie tik deda į mašiną darbo medžiagą. Greta šių pagrindinių kategorijų dirba kiekybiškai negausus personalas, kuris prižiūri visas mašinas ir nuolat rūpinasi jų taisymu, pavyzdžiui, inžinieriai, mechanikai, stakliai ir taip toliau. Atkreipkite dėmesį, kad visada pradžiai visur dirbdavo vaikai. Tai, kad vaikai šiandien turi vaikystę, tai yra labai milžiniškas pasiekimas.
Ir mes po truputį jau judam atgal, vėl tas amžius mažinimas, kalbam visur, kad vaikai turi dirbti, ten jie jau nori dirbti net mokyklai, o jau daug kas ar dirba ir taip toliau. Tas judėjimas atgal jis yra labai akivaizdus, nes labai apsimoka, kai dirba vaikas, ta prasme kapitalistų, labai apsimoka. Tai aukštesnis, iš dalies moksliškai išsilavinęs, iš dalies amatinio pobūdžio darbininkų sluoksnis, kuris neįeina į fabrikų darbininkų personalo, bet tiesiog prie jo yra prijungtas. Šis darbo pasidalymas yra grinai techninio pobūdžio. Kiekvienas darbas prie mašinos reikalauja darbininko parašymo nuo jaunų dienų tam, kad jis išmoktų derinti savo judesius su vienodais nepaliaujamais automato judesiais. Kadangi mašinų visuma pati sudaro įvairių vienu metu veikiančių ir kombinuotų mašinų sistemą, tai ir ją besiremianti kooperacija reikalauja, kad įvairios darbininkų grupės būtų paskirstytos tarp įvairių mašinų. Bet mašininė gamyba panaikina būtinumą manufaktūriškai įtvirtinti šį paskirstymą tos pačius darbininkus visam laiku pritvirtinti prie tų pačių funkcijų. Kadangi fabriko judėjimas paimtas kaip visuma priklauso ne nuo darbininko, bet nuo mašinos, tai nuolatinė personalo kaita gali vykti nesukeldama darbo proceso pertraukų. Aš kai Arijai fabrikuose dirbau, mane 5 mėnesius pralaikė vienoje vietoje, o paskui pradėjo mokinėti visur kitur įvairiausių pozicijų, kad paskui žmogus, aš galėčiau vaikščioti ir kažkas užsirgo, aš tiesiog užimu jo vietą ir atlieku jo funkciją super patogų kapitalistui. Bet ir man buvo linksma, nes ne tą patį darbą monotoniškai reikėjo dirbti. Visų įtikinamiausiai tai įrodo Rail System, kuri buvo pritaikyta Anglijos fabrikantų 1848–1850 metų maišto metu. Pagaliau tai, kad žmogus jaunystėje labai greit išmoksta dirbti prie mašinos, savo ruožtų šalina reikalą ugdyti specialią išimtinai mašininių darbininkų kategoriją. O paprasto parankinio darbas fabrike iš dalies gali būti pakeičiamas mašina, iš dalies dėl visiško savo elementarumo jis leidžia greitai ir nuolat keisti jį dirbančius asmenis. Nors mašina to būdu techniškai ir iš pašaknų pakerta senąją darbo pasidalijimo sistemą, vis dėlto pastaroji tebesilaiko fabrike iš pradžių dėl įpročio, kai manufaktūros tradicija, o paskui jį kapitalo sistemingai atkūrima ir įtvirtinama dar šlykštesnė forma kaip priemonė darbo jėgai išnaudoti. Specialybė iki gyvos galvos valdyti daliniai įrankį pavirsta specialybė iki gyvos galvos tarnauti daliniai mašinai. Mašina piknaudžiauja tam, kad darbininkas jau nuo pat vaikystės būtų paverstas dalinės mašinos dalimi. Tuo būdu ne tik žymiai sumažėja jam pačiam atgaminti būtini kaštai, bet kartu įgauna išbaigtą pavydalą ir jo bejėgiškas priklausomumas nuo fabriko kaip visumos, vadinasi, nuo kapitalisto. Čia kaip ir visur reikia skirti produktyvumo didėjimą, išplaukiantį iš visuomeninio gamybos proceso vystimosi nuo produktyvumo didėjimo išplaukiančio iš šio proceso kapitalistinio išnaudojimo. Manufaktūroje ir amatuose darbininkas verčia įrankį tarnauti savo, fabrike jis tarnauja mašinai. Tenai darbo įrankio judesys kyla iš jo, čia jis turi sekti paskui darbo įrankio judesį. Manufaktūroje darbininkai sudaro vieno gyvo mechanizmo narius. Fabrike negyvas mechanizmas egzistuoja nepriklausomai nuo jų ir jie yra prijungti prie jo kaip gyvi priedėlai. Niūrus nuolat tą patį mechaninį procesą atliekančio darbo begalinės kančios vienodumas yra panašus į Sizifo darbą. Darbo sunkumas kaip uola nuolat vėl užgriūva iškomotusius darbininkus. Čia kažkas tai pasakė Markso laikais. Čia Engelsas tai prašė. Jo, monotoninis darbas tai yra košmaras ir be abejo kapitalizme jis bus mažiausiai apmokamas, nors realiai turi būti atvirkščiai. Monotoninis darbas turi labai būti gerai apmokamas, nes kas nori tokį darbą dirbti. Mašininis darbas paprastai įtempdamas nervų sistemą slopina daugiapusišką raumenų veikimą ir atimo žmogui bet kuriai galimybė fiziškai ir dvasiškai laisvai veikti. Net darbo palengvėjimas pasidaro kankinimo priemonė, nes mašina nedarbininką atpalaiduoja nuo darbo, o jo darbą nuo bet kokio turinio. Kiekvienai kapitalistiniai gamybai, kadangi jie yra ne tik darbo procesas, bet kartu ir kapitalo vertės augimo procesas, yra bendra ta aplinkybė, kad ne darbininkas panaudoja darbo sąlygą, bet atvirkščiai darbo sąlygą panaudoja darbininką. Bet tik panaudojęs mašinų sistemą, šis iškreiptas santykis įgauna techniškai apčiuopiamą realumą. Pavirtusi automato darbo priemonė paties darbo proceso metu stovi priešais darbininką kaip kapitalas, kaip negyvasis darbas, kuris paėgio savo gyvąją darbo jėgą ir ją išsiurbia.
Intelektualinių gamybos proceso galių atsiskyrimas nuo rankinio darbo ir jų pavirtimas kapitalo valdžia darbui įgauna savo išbaigtą pavydalą, kaip mes jau anksčiau esame nurodę mašinų pagrindų sukurtoje stambioje pramonėje. Atskiro išsektinio mašininio darbininko dalinys įgūdimas išnyksta, kaip menkutė ir jokios reikšmės neturinti detalė akivaizdoje mokslo, akivaizdoje milžiniškų gamtos jėgų ir akivaizdoje visuomeninio masinio darbo, kurie yra įkūnyti mašinų sistemoje ir kartu su pastarąją sudaro šeimininko kabutėse valdžią. Kaip tik todėl šis šeimininkas, kurios smegenyse mašinos yra neišdaromai suaugusios su jo monopoliu joms, susidarimų su rankomis kabutėse atvejais su panieka sušunka jų adresu. Tai neužmiršta fabrikų darbininkai, kad jų darbas iš tikrųjų yra labai žemo įgūdymo darbas, kad joks kitas darbas nėra lengviau išsisavinamas ir turint galvoje, jo kokybė nėra geriau apmokamas, kad išėjus tokį trumpą apmokymą jokio kito darbo negalima gauti per tokį trumpą laiką ir tokių gausių kiekių. Šeimininko mašinos gamybos faktiškai vaidina žymiai svarbesnį vaidmenį negu darbininko darbas ir įgūdimas, kurio galima išmokti per 6 mėnesius ir kurio gali išmokti kiekvienas kaimo bernas. Ir iki šiol taip kalba ne tik kapitalistai, jūs 50 žmonių aplink savęs apklaukite, jie sakys, kad monotoninis darbas turi būti žemai apmokamas. O nes tipo stovi bachūras tam prie konvejerių ir ten kažką tai daro, tipo, tu nemakėsi jam kaip specialistai. Vat žmonės, kurie neįsisavinę gyvenimo dialektikos, jie nesupranta, kad ne. Su dideliu noru galima dirbti už mažus pinigus darbą, kuris atneša tau laimę, pasitenkinimą, kur tave vysto, nes paskui tu, kadangi pastoviai vystėsi, tu paskui belenkiek pinigų uždirbsi, tu būsi labai turtingas dvasiškai ir protiškai. Ne, viskas prilyginasi prie euriuko. Jeigu dabar žmogus mažai gauna, nors atlieka super darbą, taip kritikavo ir Tarybų sąjunga, kad inteligentai gaudavo mažiau negu darbininkas fabrike. Negali tai būti. Gali būti, nes nereikia viską pinigais matot, reikia visur matyti realų procesą. Aš nesakau, kad kiekvienas darbininkas turi gauti daugiau negu super specialistai. Aš noriu pasakyti, kad yra gyvenimo gyva dialektika. Ir reikia matyti prasme, esmę matyti. Jeigu žmogus atlieka monotoninį darbą, tai ir nesvarbu, ar jis turi išsilavinimą ar neturi, jam yra sunku. Na gerai, nesvarbu dabar. Techninis darbininko pajungimas monotoniško darbo priemoniai eigia ir savotišką darbo organizmą sandarą iš abiejų lyčių ir įvairiausių amžiaus individų sukuria kareivinių drausmę, kuri pavirsta išbaigtų fabrikų režimų ir pilnutinai išvysto jau anksčiau paminėtą priežiūros darbą, vadinasi kartu ir darbininkų padalijimą į rankinio darbo darbininkus ir darbo priežiūrėtojus, į pramonės eilinius ir pramonės puskarininkus. Didžiausias sunkumą automatinėje fabrike sudarė drausmė, čia kažkoks tai kapitalistas yra kalba, kuri buvo reikalinga tam, kad būtų galima priversti žmonės atsisakyti nuo jų įprasto netvarkingumo darbe ir padaryti, kad jie veiktų su nekintamu stambaus automato reguliarumu. Iš tikrųjų, drausmė yra geras dalykas, nes paskui šitie darbininkai, kurie priprato prie fabrikų drausmės, tai jie tapo antiek saugi ir savarankiški, jau kad jie paskui net pradėjo jau vienintis į tarybas, kai jie labai stipriai prispaudė. Čia yra toks geras tų visų fabrikų stambių pliusas, kad tikrai žmogų pratina prie kolektyviškumo, prie drausmės, o tai yra labai svarbus dalykai saviorganizacijai. Bet išrasti ir sėkmingai pritaikyti automatinės sistemos poreikius ir greitį atitinkantį drausmės kodeksą, tai buvo Herkuleso vertas žygis. Kilnus Arkaito žygis. Dargi darbtiniu metu, kai ši sistema yra pilnutinai organizuota, beveik nebegalima subrendusio amžiaus darbininkų tarpe rasti naudingų padėjėjų automatiniai sistemai. Čia irgi kažkoks tai kapitalistas skundžiasi. Fabrikų kodeksas, kuriame kaip kapitalas nesilaikydamas buržuazijos kadaise taip mėgamo valdžių suskirstymo principo ir dar labiau mėgamos atstovavimo sistemos, privatinės teisės galia ir savavališkai formuluoja savo absoliutinę valdžią darbininkams, šis kodeksas yra tik kapitalistinė karikatūra to darbo proceso visuomeninio reguliavimo, kuris darosi būtinas esant stambaus mastai kooperacijai ir bendrai naudojant darbo priemonės, ypač mašinas. Vergų varovo botagas pakeičiamas prižiūrėtojo pabaudų knyga.
Visos bausmės savaime suprantamas suvedamas į piniginės papaudas ir išskaitimas iš darbo užmokesčio ir fabrikų likurgų įstatymų leidybos išvalgumo dėka jų įstatymų pažeidimas galbūt jiems yra dar pelningesnis negu jų laikymasis. Jo, kapitalistai labai mėgsta išnaudoti šitą dalyką, tai yra baust. Ir ačiū Dievui mūsų laikais, bent jau Baltijos šalyse, Europoje, kiek aš žinau, praktiškai visur yra uždrausta jo baust ir pinigus, jeigu ten blogai darbą atlieka ir panašiai. Nes tai praktiškai bus garantuotai išnaudota prieš žmogų, kad tiesiog jį iš jo dar daugiau pinigų išsiurbtų. Mes čia pažymime materialinės sąlygas, kuriomis vyksta fabrikų darbas. Visi jutimo organai vienodai kenčia nuo dirbtinai pakeltos temperatūros, nuo žaliavos dalelytėmis užteršto orą, nuo kurtinančio triukšmo ir taip toliau. Jau nekalbant apie gyvybei grėsiantį pavojų tarp ankštai pastatytų mašinų, kurios metu laiko kaitos tikslingumų pateikė savo pramoninius užmuštųjų ir sužeistųjų biuletenius. Visuomeninių gamybos priemonių ekonomija tik fabrikų sistemoje prinokusi pirmą kartą lyg šiltadaržyje tuo pačiu metu kapitalo rankose pavirsta sistemingų plėšimų visų darbo metu darbininkų gyvenimo būtinų sąlygų. Erdvės, oro, šviesos, taip pat visų priemonių ginančių darbininką nuo gyvybei pavojingų arba sveikatai žalingų gamybos proceso sąlygų. Jau nekalbant apie prietaisus darbininko patogumui. Ar neteisus yra Fourier vadinamas fabrikus sušvelninta katorga. Tokių fabrikų mes ir dabar surasim. Tik ne visur, jeigu ten kokią Rusiją nuvažiuot biškį toliau regionus, kur jo gyvenimo lygis mažesnis, jau visiems nusispjaustant tų žmonių, ir ten, kas čia yra, viskas jau prasideda, o jeigu mes dar ten kokią Afriką įlysim pas Tesla, tai jau viskas bus praktiškai kaip ir kapitalė. Nes ten žmonės dar šitą kovą nepraėjo už darbo teisę, jo labai sunkia kova, labai krūvina. O čia būtent taip ir vadinasi pas mus dabar skyrius kova tarp darbininko ir mašinos. Nes darbininkas pradėjo suprasti, kad biškį jį kažkaip išnaudoja kaip gyvūną. Bet jis, kadangi darbininkas tai buvo tik pati pradžia, tikriausiai matė dar ne kapitalistą, o matė tik tai mašiną priešai save. Kova tarp kapitalisto ir samdomojo darbininko prasideda nuo pat kapitalistinio santykio atsiradimo. Jis jaučia per visą manufaktūrinį laikotarpį. Tačiau tik įvedus mašinas darbininkas pradeda kovoti prieš pačią darbo priemonę, šią materialinę kapitalo buvimo formą. Jis sukyla prieš šią konkrečią gamybos priemonių formą kaip prieš materialinį kapitalistinio gamybos būdo pagrindą. Beveik visoje Europoje 17 amžiuje vyko darbininkų maištai prieš vadinamąją Bandhmuchle kapsninę mašiną, kuri taip pat buvo vadinama Schnurrmuchle arba Murnstuhl mašina, kaspilnams ir pozumnams austi. Nežinau, kas čia yra, galbūt jūs žinosit. 17 amžiaus pirmojo trečdalio pabaigoje vėjo lentpjūvė vėjo Olando pastatyta netoli Londono buvo per prastomenės maištą sugriauta. Dar 18 amžiaus pradžioje vandens varomos lentpjūvių mašinos tik su dideliais sunkumais įveikdavo Anglijoje parlamento remiamą liaudies pasipriešinimą. Kai 1758 metais Evertas pagamino pirmąjį vandens varomo Vilnos kirpimo mašiną, jį sudegino keli šimtai žmonių, kurie buvo pasilikę be darbo. Matot, žmonės eina ir degina mašiną, luditai tai anksčiau jie buvo vadinami, nes jie dar yra neišsilavinę, jie nemato priežasties, jie nesupranta ir iš tiesų šitas dalykas ir dabar egzistuoja, bet dabar apie tai nekalbėsim, nes jisai tik pakeitė formą ir pavydalą biškį toks pasidarė modernesnis. Prieš Scribbling Mills kočiuojamasias pusferės ir arkaito karšymo mašinas 50 000 darbininkų, kurie iki to gyvena iš Vilnos karšymo, kreipėsi su peticija parlamentą. Masinis mašinų naikinimas manufaktūrinėse Anglijos apygardose per 19 amžiaus pirmosius 15 metų, ypač nukreiptas prieš garinių audimo staklių panaudojimą ir žinomas luditų judėjimo pavadinimu, buvo pagrindas antijakobiniai Sidnauso, Kelstrio ir taip toliau vyriausybei imtis ko reikalingiausių prievartos priemonių. Reikia tam tikro laiko ir patyrimo, kad darbininkas išmoktų atskirti mašiną nuo kapitalistinio jos panaudojimą ir kartu nukreiptų savo
puolimus ne prieš materialinės gamybos priemonės, o prieš visuomeninę jų eksploatavimo formą. Nes aišku, kad mašina yra kalta, kad darbininkui sunku gyventi, o tas, kas jai išnaudoja, kad žmogų eksploatuot. Ir darbininkai šito nematė tada ir dabar dėja ne visi labai mato, kas vyksta. Kovojant manufaktūroje dėl darbo užmokesčio dydžio, į manufaktūrą buvo žiūrima kaip į faktą ir dėl to toji kova nebuvo nukreipta prieš patį manufaktūros egzistavimą. Prieš manufaktūrų steigimą kovoja nesamdomieji darbininkai, o cecho meistrai ir privilegijuoti meistrai. Ir privilegijuoti miestai. Todėl manufaktūrinio laikotarpio rašytojų tarpe viešpatauja pažiūra į darbo pasidalymą kaip į priemonę potencialiams darbininkams pakeisti, o ne tikriesiems išstumti. Šis skirtumas yra visiškai aiškus, kai pavyzdžiui sakoma, kad Anglijoje reikėtų 100 milijonų žmonių tam, kad senųjų verpimo ratelių būtų galima suverpti tą medvilnę, kurią dabar mašinomis suverpia 500 000 žmonių. Tai žinoma visiškai nereiškia, kad mašina užėmė vietą šių milijonų, kurių iš tikrųjų niekad nebuvo. Tai reiškia, kad verpimo mašinoms pavaduoti reikėtų daugelį milijonų darbininkų. Priešingai, kai sakoma, kad garinės audimas stakles Anglijoje išmetė 800 000 audėjų į gatvę, tai čia kalbama ne apie esamas mašinas, kurias turėtų pakeisti tam tikras darbininkų skaičius, bet apie buvimą tam tikros skaičiaus darbininkų, kurie faktiškai buvo mašinų pavaduoti arba jų išstumti. Manufaktūrinio laikotarpio pagrindas tebebuvo amatinis gamybimo būdas, nors ir suskaidytas į atskiras operacijas. Esant palyginti mažam iš vidurinių amžių paveldėtam miestų darbininkų skaičių, naujų kolonijų rinkų poreikiai negalėjo būti patenkinti ir tikrosios manufaktūros atidengė tuomet kaimo gyventojams, kurie feodalizmui irstant buvo nuvaromi nuo žemės naujas gamybos sritis. Todėl darbo pasidalymas ir kooperacija dirbtuvėje tuomet daugiau išskirdavo savo teigiamą pusę dirbančių darbininkų darbo našumo kilimą. Na vis tiek tai yra pažangiau negu feodalizmas, be abejo. Tiesa, žemdirbystėje panaudota kooperacija ir darbo priemonių kombinacija nedaugelio rankose sukėlė daugelį šalių seniai prieš stambios pramonės laikotarpį gilius, staigius ir prievartinius perversmus gamybos būde, dėl to ir kaimo gyventojų gyvenimo sąlygose ir uždarbavimo priemonėse. Bet ta kova iš pradžių vyksta daugiau tarp stambiųjų ir smulkiųjų žemės savininkų negu tarp kapitalo ir samdomojo darbo. Iš antros pusės, kadangi darbininkus išstumia darbo priemonės, avys, arkliai ir taip toliau, betarpiškos prievartos aktai čia sudaro pirmą pramonės revoliucijos prielaidą. Iš pradžių darbininkai nuvaromi nuo žemės, o tik paskui ateina avys. Ir tik žemės išgrobstimas stambių mastų, kaip pavyzdžiui Anglijoje, sudaro areną stambiam žemės ūkiui. Todėl šis žemdirbystės perversmas pradžioje daugiau atrodė kaip politinio pobūdžio revoliucija. Kai darbo priemonė įgauna mašinos formą, ji to jau pat pasidaro paties darbininko konkurentų. Savaiminis kapitalo vertės augimas naudojant mašinas yra tiesiog proporcingas skaičių darbininkų, kurių egzistavimo sąlygas jos sugriauna. Visa kapitalistinės gamybos sistema remiasi to, kad darbininkas parduoda savo darbo jėgą kaip prekę. Darbo pasidalymas šią darbo jėgą daro vienpusišką, perversdamas ją visiškai dalinių įgūdimų valdyti atskirą dalinį įrankį. Kai tik įrankio valdymas atitenka mašinai, kartu su darbo jėgos vartojamąją vertę išnyksta ir jos mainamąją vertę. Darbininkas nesuranda savo pirkėjų, kaip kad iš apyvartos išėję popieriniai pinigai. Todėl darbininkų klasės dalis, kurį mašina to būdu perverčia perteklinės gyventojais, tai yra tokiais, kurie savaiminiam kapitalo augimo jau betarpiškai nėra reikalingi, iš vienos pusės žuvo nelygioje senosios amatinės ir manufaktūrinės gamybos kovoje prieš mašininę gamybą, o iš antros užtvindo visas lengviau prieinamas pramonės šakas, užtvindo darbo rinką ir dėl to sumažino darbo jėgos kainą žemiau jos vertės. Sakoma, kad didelė pagoda pauperizuotiems darbininkams turint būti iš dalies ta aplinkybė, kad jų kančios yra tik laikinos, kabutėse. Iš dalies tai, kad mašina tik palaipsniui įvaldo visą gamybos sferą ir dėl to sumažėja jos griaunamojo poveikio užmojas ir intensyvumas. Tačiau šios dvi pagodos pašalina viena kita. Kai mašina palaipsniui įvaldo tam tikrąją gamybos sferą, jis sukelia chronišką skurdą konkurenčiuojasi su jo darbininkų sluoksniuose. Kai perėjimas įvyksta greitai, jos poveikis yra masinio ir aštraus pobūdžio.
Pasaulinė istorija neteikia baisesnio vaizdo, kai lėtas dešimtmečius užtrukęs ir pagaliau 1838 metais užsibaigęs Anglijos medvilnės rankinių audėjų žuvimas. Daugelis iš jų mirė bado mirtimi, daugelis ilgai skurdo su savo šeimomis už 2,5 pensijų per dieną. Priešingai Anglijos medvilnės mašinos aštriai paveikė Ost-Indiją, kurios generalgubernatorius 1834–1835 metais konstatavo: prekybos istorijoje vargu ar atsiras analogija šiai nelaimiai. Indijai lygumos yra nuklotos medvilnės audėjų kaulais. Matot, kiek žmonių tiesiog mirė. Tokie buvo laikai. Tai ta pramonės revoliucija kapitalizmo rankose, jinai jo buvo baisoka. Žinoma, kadangi šie audėjai atsiskyrė nuo šio laikino gyvenimo, tai mašina atnešė jiems tik kabutėse laikinas kančias. Čia Marsas ironizuoja jo, kad žmonės realiai mirė. Beje, laikinas kabutėse mašinų poveikis pasirodo esą nuolatinis, nes jos užkariauja vis naujas ir naujas gamybos sferas. Tuo būdu tas savarankiškumo ir atskirumo pobūdis, kurį kapitalistinis gamybos būdas aplamai suteikia darbo sąlygoms ir darbo produktui darbininkų atžvilgių, pasirodžius mašinoms išsivysto į visišką priešingumą tarp darbininkų ir iš vienos pusės iš darbo sąlygų bei darbo produkto iš antros. Todėl kartu su mašinomis pirmą kartą pasirodo stichinis darbininko maištavimas prieš darbo priemonės. Darbo priemonė žudo darbininką. Žinoma, visų apčiuopiamiausiai šis tiesioginis priešingumas pasireiškia tais atvejais, kai naujai įvedamos mašinos pradeda konkuruoti su tradicinė amatinė arba manufaktūrinė gamyba. Bet ir pačios stambiosios pramonės ribose nuolatinis mašinų tobulinimas ir automatinės sistemas vystymas veikia analogiškai. Nuolatinis mašinų tobulinimo tikslas yra mažinti rankinį darbą arba tobulinti atskiras gamybos proceso grandis fabrike, pakeičiant juose žmonių aparatus geležiniais aparatais. Čia kalba kažkoks tai kapitalistas, nes be abejo tik tai kapitalistas gali vadinti žmogų žmogaus aparatų. Garo arba vandens jėgos panaudojimasis mašinoms, kurios iki to buvo varomos ranka, įvyksta kasdien. Nuolat daromi vis nauji palyginti smulkus mašinų patobulinimai, kurių tikslas yra taupyti varomąją jėgą, gerinti produkto kokybę, didinti per tą patį laiką išleidžiamą produkciją arba išstumti vaiką, moterį ar vyrą ir nors iš pirmo žvilgsnio jie neturi didelės reikšmės, jie vis dėlto duoda svarbų rezultatą. Visais atvejais, kai tam tikra operacija reikalauja didelio įgudimo ir tvirtos rankos, ją stengiamasi kiek galint greičiau paimti iš per daug įgudusio ir dažnai į visokį netvarkingumą linkusio darbininkų rankų ir perduoti specialiam mechanizmui, kuris veikia taip reguliariai, jog jį prižiūrėti gali vaikas. Čia vis kapitalistai kalba. Automatinėje sistemoje darbininko talentas progresyviai išstumiamas. Mašinų tobulinimas leidžia ne tik mažinti skaičių dirbančių suaugusiųjų darbininkų reikalingų tam tikram rezultatui pasiekti, bet ir pakeisti vieną darbinčių kategoriją kitą kategoriją, labiau įgydusius, mažiau įgudusiais, suaugusius vaikais, vyrus, moterimis. Visi šie pasikeitimai sukelia nuolatinius darbo užmokesčio lygių sviravimus. Čia vėlgi kažkas nagrinėja iš kapitalistų, čia yra normalu, nes kapitalistai tobulino jo gamybos procesą praktiškai kasdien. Tai jo buvo būtent tie žmonės, kurie ir progresą labai stumdavo į priekį, būtent to, dėka to, kad jie labai norėjo pelno. Mašinos be paliovos išmeta suaugusius iš fabrikų. Ir ne tiek pelno norėjo, aišku, bet jie dar turėjo konkuruoti viens su kitu. Jeigu tu netobulinsi, tai tu liksi paskui ir be savo kapitalo. Taigi darbo dienos sutrumpinimo sukeltos audringas mašininės sistemos vystymasis pademonstravo mums nepaprastą šios sistemos lankstumą, kuris yra pasiektas kaip sukaupto praktikinio patyrimo rezultatas, kaip jau esama mechaninių priemonių kiekio ir technikos nuolatinės pažangos rezultatas. Bet kas būtų galėjęs 1860 metais, kai Anglijos medvilnės pramonė buvo pasiekusi zenitą, numatyti tos šuoliškai vienas kitą pakeitusių mašinų patobulinimus ir jos atitinkantį rankinio darbo išstumimą, kuriuos sekančių 3 metų laikotarpyje sukuria toks aukštinas, kad Amerikos pilietinis karas. Čia pakaks poros pavyzdžių iš Anglijos fabrikų inspektorių oficialių duomenų šio klausimu. Vienas Mančesterio fabrikantas pareiškė: vietoj 75 karšimo mašinų mums dabar reikia tik 12, kurios duoda ankstesnį kiekį tokios pat, jei ne geresnės kokybės. Darbo užmokesčio ekonomija sudaro 10 svarų sterlingų per savaitę, medinės nuobirų ekonomija 10%.
Vienoje Mančesterio plonųjų verpalų verpykloje, spartinant judėjimą ir įvedant įvairius automatinius procesus, viename skyriuje pašalintas 1/4, kitame daugiau kaip pusė darbininkų personalo. Tuo tarpu, kai šukavimo mašina, pakeitusi antrąją karšymo mašiną, smarkiai sumažino skaičių rankų, kurios anksčiau dirbo karšymo skyriuje. Kitos verpimo fabrikas savo bendrą rankų ekonomiją įvertina 10%. Aš noriu tik pabrėžti, kad matote, čia kaip sparčiai vyksta tas, pas mus šiandien irgi taip pat sparčiai vyksta tas gerėjimas. Bet kame yra bairis, tai bairis tame ir yra, kad jeigu tai vyksta, tai normaliame pasaulyje, kur nėra to išnaudojimo, tai turi pas darbininkus pastoviai mažėti darbo dienos ilgumas. Nes pagamini vis daugiau ar daugiau, dirbi vis mažiau ar mažiau. O kas atsitinka realiai? Tiesiog išmeta iš darbo ir viskas. Dabar reikia mažiau žmonių. Ačiū, kad dirbote. Ponai Džilmeriai, verpimo fabrikų savininkai Mančesteryje pareiškė, mūsų Blowing Department rankų ir darbo užmokesčio ekonomija, kuri yra pasiekta naujųjų mašinų dėka, mes įvertiname visų trečdalių. Jack Frame Room ir Driving Room mašinų skyriuje kaštų ir rankų ekonomija sudaro apie trečdalį. Apie vieną spalvotų marginimo mašiną kartūno marginimo įmonėse Jūras sako, pagaliau kapitalistai pasistengė išsivaduoti iš šios nepakenčiamos vergovės, tai yra iš jos apsunkinančių sutarčių su darbininkais sąlygų. Ir pasinaudodami mokslo pagalbą, jie greit susigrąžino savo įstatyminės teisės, galvos teisės kitoms kūno dalims. Apie vieną išradimą matmenims šliktoti, kurį betarpiškai sukelia streikas, jis sako, nepatenkintųjų gauja, kuri iš senųjų darbo pasidalijimų įtvirtinimų įsivaizdavo esant nenugalimą, pamatė, kad naudojantis šiuolaikinę mechaninę taktiką, ji buvo užpulta iš flangų ir kad jos gynybinės priemonės buvo sunaikintas. Ji turėjo pasiduoti nugalėtojų maloniai ir nemaloniai. Apie self-opening move išradimą jis sako, jis turėjo jau atsistatyti tvarką tarp pramonių klasių. Šis išradimas patvirtina mūsų jau išdėstytą doktriną, kad kapitalas, priversdamas mokslą jam tarnauti, visuomet priverčia maištingasias darbo rankas būti paklusniais. Čia Marsas tiesiog kažkokius tai kapitalisto žodžius analizuoja, kuris natūraliai mato tą klasių kovą ir sako, jo mes čia biški mokslo pridėjom, mums pakilo našulas, mes žmonės išmetėme gatvę, mums dabar lengviau, mes galim jau su jais kovoti, nes mes turim gerą pagrindą, daug bedarbių. Čia tas pats vyksta ir šiandien, bet šiandien jau profesinės sąjungos taip pat nekalbės, nes yra geltonos ir papertos. O tada net ir profesinių sąjungų nebuvo, tiesiog tai kalbėjo kapitalistai, nes kodėl gynė, jie viską tai matė savo akimis ir nieko tu jiems nepadarysi. Nors Jūro veikalas pasirodė 1835 metais, vadinasi tuo metu, kai fabrikinė sistema dar buvo palyginti silpnai išsivyščiusi, jis ne tik savo atvirų cinizmų, bet tuo naivumu, su kuriuo jis išslepia absurdiškus kapitalistinius smegenų prieštaravimus, iki šiol tebėra klasikinė fabrikos dvasios išraiška. Pavyzdžiui, išdėstęs tą kabutėse doktriną, kad kapitalas su jo pasisamdymo mokslo pagalba nuolat verčia maištingasias darbo rankas būti paklusniais, jis paskui reiškia savo pasipiktinimą to, kad tam tikri sluoksniai mechaninios ir fizikos mokslą kaltina už jos parsisamdymą turtingųjų kapitalistų despotizmui ir už tai, kad jis yra varginųjų klasių engimo priemonė. Po plačių ir ilgų pamokslų apie tai, koks naudingas yra darbininkams spartus mašinų vystymasis, jis jos įspėja, kad savo nepaklusnumu, streikais ir taip toliau jie tik spartina mašinų vystymasi. Toks smurtas ir maištai, sako jis, atskleidžia visų niekingiausią žmogaus trumparegiškumą. Tokį trumparegiškumą, kurį žmogų daro savo paties būdelių. Pas mus šiandien politikai irgi taip sako, mes vienai valtį, o jeigu už mus nebalsuosite, tai už ką, nebūkit trumparegiais, jau geriau mes, negu ten kažkas tai jūs nužudys. Tas pats kapitalistas, tą patį sako, be mano mašinų jums visiems hana. Viskas, todėl jau geriau jūs čia kentiesit su manim, negu ką jūs be manęs darysit. Atvirkščiai, keliais puslapiais anksčiau sakoma, be šių stiprių susidūrimų ir pertraukų, kurie sukelia klaidingos darbininkų pažiūros, fabrikinė sistema vystusi žymiai sparčiau ir sudar didesnę naudą visoms suinteresuotams pusėmis. Paskui jis vėl sušunka. Fabrikinių Didžiosios Britanijos apygardų gyventojų laimiai patobulinimai mechanikoje tik palaipsniui tie vykdomi.
Ir toliau, neteisingai, sako jis, kaltinti mašinas to, kad jos esą sukeliančios suaugusiųjų darbo užmokesčio mažėjimą, išstumdamos tam tikrą dalį pastarųjų ir dėl to jų skaičius pradeda viršyti esamą darbo pereikalavimą. Bet juk jos didina vaikų darbo paklausą ir to būdu kelia uždarbius. Na čia vėlgi Marksas tą kapitalistą cituoja, kad jis pats savo prieštarauja, tai yra normalu, nes kapitalistas jis tiesiog ką mato, tai ir sako, jis ten labai daug negalvoja. Jam šiandien patinka, kad ten išmetė žmonės iš savo fabrikų pinigą sutaupė. Sako, gerai. Paskui kažkas atsitiko, jis vėl taip viską refleksuoja, kad jie čia sugrįžo atgal, bet tai irgi gerai, nes mes dabar juos pakeisim kaip norim ir taip toliau. Vienu žodžiu, tokie nusišnekėjimai, jie buvo ir tada, jie lieka ir šiandien. Ir Marksas reiškia užbaigė. Visa jo knyga yra neribotos darbo dienos apologija ir įstatymai, draudžiantieji 13 metų vaikus kankinti daugiau kaip 12 valandų per parą, jo liberaliniai dvasiai primena niūriausius viduramžių laikus. Tai nekliudo jam raginti fabrikų darbininkus kalbėti padėkos valdas apvaizdai, kurį mašinų dėka suteikia jiems laisvalaikį savo nemirtingiems interesams apmastyti. Čia irgi kabutės, nes tas kapitalistas tą patį taip ir sakė. Reiškia, čia toks biškį buvo sumbūrinis šitas skirsnis, jo aš šitai perskaičiau todėl greitai. Iš jo mes turim tik tą išvadą padaryti, kad pastoviai vystėsi mašinų gamyba, kapitalistai tai refleksuoja kaip absoliuti nauda, jie visiškai nemasto, kas atsitinka su darbininkais, kurie būna išmetami į gatvę. Ir tai yra normalu, nes kapitalistas jis yra labai ribotas žmogus, o mes turim visą šitą matyti ir suprast, kad net iki šiol, kai vyksta tas procesas ir mes pastoviai didinam darbo našumą, mes turim mažinti darbo dienos ilgį, didinti atlyginimą, o jokių būdų nebandyti žmonės mesti gatves. Bet kapitalizmo ribose, kai vienas su kitu konkuruoja kapitalistai, šito ir padaryti praktiškai nėra įmanoma, nes jeigu tu pradėsi tiesiog vienas kažkaip tai ten gerai elgtis, tai tu bankrutuosi. Ir mes vėl prieinam prie to, kad nepakeitus kapitalistinės sistemos, labai sunku iš tų fabrikų, iš to mokslinio darbo našumo, augimo, vystymosi ir iš viso šito išspausti savo kažkokią tai naudą. Ką tu nebedarytum, kol šita sistema egzistuoja, reiškia, naudą gaus tik tai kapitalistas. Ir čia Marksas irgi todėl apie tai truputį pakalbėjo, o toliau pas mus jau eina kompensacijos teorija ryšium su mašinų išstumimais darbininkais. Ir Marksas toliau žiūrės, kaip ten jo laikais bandė vartytis kapitalistai, mes galbūt jau kitą kartą šitą skaitysim, o galbūt net ir praleisim, nes, kiek aš žinau, ten nebuvo jokios svarbios informacijos išskyrus istorinis, bet tikriausiai jau iki šio momento žmonės, kurie čia klauso ir skaito, jie šitą mintį kaip ir pagavo. Žiūrėsim, kaip bus toliau, o šiandienai kaip ir viskas ir iki susitikimo kitą kartą. Laimingai.